kas į baudos aikštelę. Šiandien tokie perdavimai dažniausiai būna labai pavojingi. Galkevičius čia gerai, lieka su kamuoliu tarp kelių varžovų. Pranėrė jis. Belo jo perdavimas, Baušarebas ir dar viena neišnaudojama, kad na, trūksta. To žaidybinės praktikos, trūksta to pojūčio, na, bet kai tiek progų tas pojūtis turi, anksčiau ar vėliau ateiti. Belo, Lukasas Vilela, Markosas. Rodrigo Jasvijaki ir būtent stumbro vartininkas tą kamuolį susirenka pirmasis. Antonio Belo, jis įveikia čia varžovų gynybą ir čia jau paliktas sušaudyti Lukas Paukštė. Ir vėl kas kitas, jeigu ne Markosas Junior. Kai atrodo lygioje vietoje, čia Aurimas Tručinskas aišku bandė daryti viską, kad sutrukdytų Anto patausoti Galkevičių. Kaip jau minėjau pirmoje transliacijos dalyje, kad na, Galkevičius yra nesenai atsigavęs po traumos, čia šansas ir taiko jau vartus šį kartą. Stumbro rezultatyviausias. Futbolininkas Obaušarevas viską padarė gerai. Ten aišku, krito iš to. Ir Antonio Belo, vėlgi Antonio Belo buvo tas žmogus, kuris atliko perdavimą visų pirma Nasro Baušarevui, dabar Belo vėl baudos aikštelėje, perdavimas, smūgis ir Miguelis Pirešas.